12 Lietuvos rezervinės rinktinės krepšininkų tęsia darbus Šarūno Marčiulionio krepšinio akademijoje. Nuo pirmadienio į stovyklą susirinkę krepšininkai jau sudalyvavo trečiojoje treniruotėje. Pasak rezervinės rinktinės vyriausio trenerio Dainiaus Adomaičio, į stovyklą susirinkę vyrai puikiai supranta šios rinktinės svarbą. Gal kartais net ir tas neigiamai atsiliepia, nes tas noras didelis tą koją pakiša, kad šitą problemą atsiranda su kokybė, nes labai nori pasirodyti, labai nori gerai padaryti, o kartais reikia tos ramybės pritrūksta. Bet taip, ta motyvacija tai yra labai sveikintinas dalykas. Ne visiems rezervinės rinktinės krepšininkams buvo aišku, kad pateks būtent į šią rinktinę. Puikiai Šiauliuose rungtynėvęs Rokas Giedraitis buvo maloniai nustebintas kvietimu. Tuo tarpu arti rinktinės lenkščio buvęs Adas Juškevičius šioje komandoje save laiko senbuviu. Ne, man tikrai nebuvo tikėtas, aš tiesiog dirbu savo darbą ir tiek, o kad pamatė, tai labai džiugu, aš labai džiugiuosi, bet vien tik tos džiaugsmo neužteks, reikės ir to įdėti sąlį to darbo. Nieko negarantuoju, aišku, dirbu kaip ir visi ir čia nuo to treneriai niekam nuolaidų nedarys, kad čia sam bus dar naujokas, tiesiog gal ką pažįstu trenerius, pažįstu visus žaidėjus, tokie tie plius. Nepaslaptis, visų vyrų galvose mintis apie nacionalinę komandą, o didžiausia konkurencija ten patekti tarp įžaidėjų. Taip, žinoma, ir turim ir labai daug įžaidėjų ir irgi čia gal šitos rinktinės ir yra tas, ta rolė tokia, kad tas kiekvienas iš jų gautų savo laiką parodyti, savo tas gerasias savybės, savo vertę įrodyti galiausiai. Tai ką stengsimės ir padaryti tose varžybose? Manau, kad tikrai žaidėjai, nes tenais kaip visais metais yra problema, taip kad ir čia didžiausia konkurencija žaidėjo pozicijoje, taip kad nepaslaptis, kad žaidėjai daugiausiai šansų būtų patekti. Trečią dieną sportuojantį rinktinę gali netekti vieno iš komandos narių. Nugaros skausmus jaučiantis Artūras Gudaitis negalėjo tęsti vakarinės treniruotės. Tai čia yra didelis klaustukas, todėl kad šiandien yra tik tai antra diena ir jisai vakarė treniruotėje, padaręs trečdalį gal treniruotės, negali treniruotis, taip kad čia, taip yra. Kaip sakau, tai yra svarbiausia, yra jo sveikata, po to yra daktarų jau bus priimtas sprendimas. Po treniruočių stovyklos Vilniuje rezervinė rinktinė išvyks į Sloveniją, kur sužais porą draugiškų rungtynių. Vėliau grįš į Lietuvą ir treniruosis bei žais Druskininkuose.